Išsiardėm čia viską ir va, jokio lašiuko, nors va čia mediena ir pašlapus, ne? Bet čia viskas sausa šito vietoj. Nieko visiškai nėra. Remontas, kuris turėjo būti labai paprastas, pasidarė sudėtingas. Tai leido pas klientus va štai šitoj vietoj. Ir matot, vienas šlaitas į čia eina, kitas į čia. Apskardinome naujai kairėje pusėje esančią prieglaudą. Jau net nekalbu, kad po kelis kartus visus varžtus patikrinome ir pakeitėme. Perlydėme ir plokščio stogelio keliasiūlės, kurios kėlė įtarimą. Ir užtenka palyti visiškai nestipriai, kad sulauktum vėl klientės skambučio. Ir kitą dieną skambina, sako, leidžia. Vis tiek ten pat. Važiuojam vėl, žiūrim, dar tikrinam varžtukus, sujungimus visus. Na, kaip ir viskas tvarko ir parapetas atrodo viskas gražiai. Turėtų tikrai neleisti. Vis tiek leidžia. Vėl važiuojam kitą kartą. Įsiardom jau visas kardas. Viską, nematom, kad kažkokio leidimo nei šitoj pusėje būtų. Tada kitą dieną atvažiavę išsilupom viską čia. Prasipjovėm plėveles. Viskas sausa, nors vat leidžia va šitoj vietoj. Ir tada vat įsiardėm šitą pusę. Čia kur skardinom kaminą, žiūrim paskui jau. Yra žemiau vandens atbėgimas. O apačia. O blokeliai matot. Bet esmė, kad įstrižai viskas. Tai galėjo varžtas, kad ir šitas, kuris iššokęs yra. Per jį, pavyzdžiui, praleidinėja, kaupėsi ant plėvelės, kuri yra įlinkus ir tada viskas va taip ten ir važiuoja į tą kampą. O visas bairis yra tame, kad po manim yra kapitalinė siena, na ir būtų logiška, kad jie eitų iki pačio viršaus ir užsibaigtų parapetu. Deja, bet ne. Sienelė iš keramikinių blokelių buvo pamūryta ant saramos, po kuria buvo ištisinės lubos tarp kaimynų. Nors stogas leido pas kaimynę ir dar ganėtinai toli nuo leidimo vietos, bet plėvele ir vėliau gipsu atkeliaudavo pas klientę. Ir tada žiūrim po tom plytom, kad va, nieko nėra.